Чому не відродити сумки з рунтіння з бою? Kodėl? Todėl, kad blogai žaidėm. Ir Rytas gerai žaidė, bet mes iš tikrųjų labai blogai žaidėm ir reikia daryti išvadas rimtas. Norint laimėti toliau, ką žaisim. Kas manai, kokios priežastys šiandien to, kad komandai nepavyko įgyvendinti pagrindinį? Paprasčiausia, žaidėm ne taip, kaip turėjom žaisti. Per daug bandėm turbūt individualiai kažką padaryti, kažkaip nebuvo komanda šiandien. Ir gynyboje, ir polime, nežinau, kas čia kas pasidarė, bet rungtynės tikrai blogos. Sveikinu Rytas, aišku, jis stengiasi, žaidė gerai namuose prie žiūrovų, buvo labai sunku. Aš džiaugiuosi dėl pergalės, bet ne dėl žaidimo. Bet kuriuo atveju matosi, kad priežasčių ieškote savo žaidime ir nesakote, kad Lietuvos Rytas labai gerai sužaidė? Ne, labai, aš sakau, jie gerai sužaidė, stengiasi, aš sveikinu Lietuvos Rytą ir jie turėjo ir galimybių netgi laimėti, bet, sakykime, mums ten kažkiek gale pasisekė kažką gal. Ir aš tikrai nemenkinu Ryto žaidimo, ne, bet mes nežinėm, kaip turėtume žaisti. Ne, praktiškai jie demonstruoja savo žaidimą, kokį žaidžia visą sezoną, stengiasi, jeigu yra galimybės greitai užpult, žaidžia gerai 2-2, pataiko, taip kad kažkokių turbūt netikėtumų nebuvo. Jonas Valančiūnas praktiškai nepastebimas buvo, akcentavo kažkaip sustabdyti ir... Akcentavom, be abejo, yra labai sunku, sakykim, žaisti, kada jis aikštelėje ir gynyboje jam padeda ir puolime ir kitoks žaidimas jų, kada jie nėra. Nors iš kitos pusės šiandien labai gerai sužaidė Samardžiski, tai galima sakyti, sukompensavo Jono netekti ir buvo vienas iš pagrindinių žaidėjų, su kuriais mes nesusitvarkėm. Kiek sunku šiandien darė labai triukšmingą Siemens Areną? Oi, kaip visada, žiūrovai Lietuvoje yra fantastiški. Ar tai būtų Vilnius, ar tai Kaunas, ir labai sunku žaisti, kai grįžti, visi palaiko savo komandą, čia viskas spaudimas ir teisėjom ir komandai kitai galbūt taip, kad labai džiaugiuosi už žiūrovus.